Sveikas, gyvas Aidenai. Iš karto pirmas klausimas, kas dedasi tavo galvoje ir kaip vakar šventėt? Labas, nieko dabar nesideda, tiesiog žiauriai pavargau, sėdžiu oro uoste ir laukiu atidėto skrydžio. Tai, nežinau, galvoju dabar mintis, kaip pailsėt, vakar buvo atšvesta, paminėta, pasidžiaugta. Nežinau, gal dar sunku suprast, bet manau, dienos bėgiai suprasiu, kai grįšiu, nežinau, labai tokias emocijas, kurių niekad nesu patyręs. Tai tik net sakau, su Hebra sėdim, sakom, kaip čia dabar džiaugtis reikia, žinai, mes čia šiam pirma, bet neaišku, žinai, ką daryti. Ar čia šokinėt, ar čia gulėt, ar čia, nežinau, bet nieko, paminėjau, viskas gerai. Surinktinė, be abejo, didžiausias pasiekimas kol kas, šitą pergalę, šitas pasiekimas. Surinktinė man asmeniškai taip, rinktinė buvo ir pasaulio čempionate, bet man asmeniškai manau ir pats, žinai, kad pats didžiausias pasiekimas. Kada sužinojot ir kaip vyko tas sužinojimas, kad vis dėlto patenkat, keliaujat, ar rungtynių metu kažką bandėt sekti, ar vis dėlto koncentravotės tik į mačą? Aš gal pirmą kartą tik tai taip atsisukiau į Klaidą ir į Luką Gurskį, kurie sėdėjo tribūnas, atsisukiau gal, kai liko kokie 30 sekundžių, nes jau buvo aišku, kad mes pralošėm, tai atsisakau, sakau, tai kaip ten, tai jie taip pečiais pagūšė, matyt, irgi nesėkė, aš nežinau, bet varžybom pasibaigus iškart sakau, tai kaip ten rezultatai, ir dar taip Gurskį sako, nieko gero liktai. Kažkaip galvoju, blemba, nedaug dieve. Bet paskui į rūbinę visi atėjom, taip atsistojom. Buvo tas gerosios žinias neštėjęs. Žinok, visi pradėjo tuos telefonus traukti iš kišenių, visi stovėm, blemba, taip tylu, žinai, tylu, ir tai prasidėjo. Ukraina gauna, tinka. Šveicarai gauna, tinka. Kas ten, Montenegro, man atrodo, laimi. Vėl tinka. Ir taip, kiek laiko liko? 10 sekundžių, vieną minutę. Taigi viskas, patekom. Ne, palaukit. Ir sakau, ir laukiam, bet taip, tokio, žinai, tyloj. Ir kažkas tai taip, opa, oficialu Lietuvos rinktinė čempionate. Ir prasidėjo vanduo orė, visi šoka ir dainuoja, man atrodo, ten buvo video keletą, tai taip pat smatei net. Žodžiu, linksma buvo, tai man atrodo, kad nebuvo taip, kad vienas kažkas paskelbė, tai buvo vienu metu visi pamatė, kad mes jau čempionatė. Sveikinimų turbūt, dar dabar telefonas netyla. Jo, iki dabar, aš dar sakau, taip vis traukiu viršų, nes ateina sveikinimai, tai aišku, ne kasdien tai įvyksta ir ne kas metai įvyksta, tai man sakau, man prireikė 16 metų, kai kam dar nedaugiau. Tai, žinai, yra kuo pasidžiaugti, yra dėl ko sveikinti. Aš šiek tiek apie tas rungtynės su Portugalija noriu pakalbėti. Vis tiek, iš esmės, nors rungtynės ir pralaimėtos, bet turbūt sutiksi, kad pusantro kėlinio metų komanda, kuri patekusi į olimpinės žaidynės, žaidėm kaip lygus su lygiais. Jo, ir žaidėm lygus kaip su lygiais, žaisdami labai blogai. Aš, man atrodo, nežinau, tie, kas ir žiūrėjo per televizorių, man atrodo, nu, tikrai matė gal net dvi skirtingas komandas, ta prasme, žaidimo aspektų, ne kovojimo. Nes, pavyzdžiui, nu, tiek Vilniui, tiek čia, mes, aišku, labai daug jėgų atidavėm ir kovojom, bet, ta prasme, Vilniui mums viskas sekėsi, o čia praktiškai niekas nesisekė. Ir žinok, buvo žiauriai sunku ir tų jėgų buvo sunku rasti. Ir man atrodo, Tas galutinis rezultatas tai buvo, man atrodo, tik tai vien dėl to, kad Portugalai žaidė visus suoliukus, aš nežinau, jie ten rotavo gal visus 16 žaidėjų, tai man atrodo, gal to ir pritruko, kad šiek tiek gale jėgos pasėdo, nors tų jėgų nuo pat pradžių ne per daugiausiai buvo, bet esmė, kad jo, kad mes netgi dabar nuvažiavę su Portugalais su prastu žaidimu, turėjom šansų ir laimėti, ne, tai žinai, tai vėlgi pasako, kad turim labai labai didelio potencialo.
Kaip manai, ši pergalė, vien pats patekimas, vien dalyvavimas Europos čempionate gali tapti tuo reikiamu, teigiamu impulsu į visą šalies rankinį? Aš manau, ne tai, kad gali, bet jau turi būti. Jau turi būti tas impulsas, jau po truputį jisai, kaip sakyt, pulsavo ir visi jautė, kad ateina laikas, kad po truputį kažkiek, nu tikrai labai nedaug trūksta. Ir tas sakau, ir toks, nu, kaip sakyt, perėjimas iš tų tokių, žinai, ne tai, kad nevykelių, bet tokių visą laik outsiderių, visą laik tokių, žinai, paskutiniuose krepšeliuose esančių rinktinių perėjimas dabar jau į tuos, aš manau, kad ne tik rinktinė turėtų, žinai, impulsą duoti, bet visiems kitiem, kurie kartu ir kurie supranta, kad nėra lengva ten patekti. Aš, pavyzdžiui, aš pats suprantu, kaip yra, koks yra ilgas, žinai, kelias nu, patekti į tuos čempionatus ir kiek ilgai reikėjo to laukti. Aš manau, kad tai turėtų būti impulsas ir visi žmonės ir visi federacija ir šalia ir palaikantis. Aš manau, kad po truputį su tais sveikinimais jie patys supranta, kad tai nu, nuveiktas labai didelis darbas. Tai aš manau, kad tikrai galima sakyti, kad pradžia duota ir galima kabintis už to ir po truputį bandyti pastoviai būti tuose čempionatuose. Ava Krikštis rungtynėse jaunimas, Arminas Stankūnas, Žanas Gabrielius Urbauskas atrodė gana solidžiai. Tas jaunimas nuteikia optimistiškai, jaunoji karta ateina, kuri pasiruošusi padėti? Jo, žinok, nu vakar aš manau, kad labiausiai ir nustebino jaunimas, nes, kaip ir sakau, iš vyresnių gali laukti, visą laiką gali laukti ir tikėtis to, ko tu tikiesi, nes nu, pastoviai rezultatai, tu nori, kad vyresni šiek tiek temptų labiau, bet vakar aš manau, kad traukė daugiau jaunimas ir tas Žanas nuo pat pradžių, kai pradėjo, taip iki pat galo, Stankūnas kaip įėjo, tai nežinau, man tai gal man atrodo pats geriausias debiutas jauno žaidėjo rinktinėje, tai labai, labai smagu, kad prisijungė prie rinktinės, savaitę pabuvo ir taip gerai pasirodė ir įsiliejo. Tai plus dar trūksta dar vieno kovotojo Virbausko, tai žinai, tai ne ką prastesnio Davido, tai yra kur pasijungti ir yra kam pridėti. Tai manau, kad papildymo tikrai yra. Į čempionatą patenkam po 24 metų pertraukos, o ką veiksim jame? Ambicijų yra užsikabinti ten bent už kažko? Nežinau, aišku, kol kas, žinai, negalvoju, kas tam čempionate bus, aš niekad nežaidęs, nežinau, koks ten dar nežinau. Nežinom, ko tikėtas visi. Jo, nu, aš nežinau, aišku, vėl priklausys nuo to, kokiose grupėse pateksi, nuo burtų, visai, bet ambicijų, tai, žinai, po truputį reikia, nes, kaip sakyt, tik tai patekti į čempionatą buvo tikslas. Dabar jau pradėsiu aiškinti, kad o aš čia, žinai, čia reikia ketvirtuką, kokį tai aštuntuką ar dešimtuką. Šnekėjom, kad galbūt visai smagu padaryti dar vieną tokį, žinai, istorinį žingsnį, kad tapti geresnį, ta prasme, patekti į geresnę vietą, negu iki šiol buvo Lietuva. Tai man atrodo, bus mūsų tikslas perkopti tą vietą, kurioje buvo rinktinė prieš tai. Pabandysim, pažiūrėsim. Pamenu, jog per vieną atranką berods į pasaulio čempionatą sakė, jog viena didžiausių gyvenimo svajonių ir yra stovėti čempionate, plazdant Lietuvos vėliavą ir aidint Lietuvos himnai, tai galima sakyti, svajonės pildosi? Jau svajonė išsipildė, aš jau vakar sakau, jau ir paverkiau, ir pasidžiaugiau, ir pašokinėjau, ir pagulėjau, nežinau, nesakau, nežinau, kaip sureaguot, nes, nu, sakau, nežinai, pirmi kartai, 35 metų atėjo, prašau, Europos čempionatė pirmą kartą, aš sakau, smagu. Gerai, ačiū tau labai, Aidinai, gero skrydžio atgal į Ukrainą ir ką, lauksime Europos čempionatą. Dėkui.